Trečiadienio žinių laidoje matysite. Šiaulių valdžia kol kas nesiruošia gelbėti finansinių problemų turinčių biudžetinių įstaigų. Vairuotojus neduoti kyšio pareigūnams ragins specialūs lipdukai tarnybiniuose automobiliuose. Plaukimo mokykloje surengta šalyje dar negirdėta protesto akcija. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje trečiadienio naujienos. Šiaulių savivaldybei sumažinus finansavimą keletas miesto mokyklų tiesiog nebeišgyvena. Bene sudėtingiausia situacija Bijolių vidurinėje, kuriai dar neseniai pranašauta regioninės sporto gimnazijos ateitis. Šiaulių valdžia sumažinusi finansavimą ūkdymo įstaigų išlaikymui, dalį mokyklų ir darželių privertė balansuoti ant išlikimo ribos. Kai kurių biudžetinių organizacijų situacija tapo itin prasta. Skirtų pinigų jau nebeužtenka darbuotojų atlyginimams. Didžiausia nerima kėlė dabar kol kas vidurinių mokyklų situacija. Tai Vijolių, Santarvė, Zoknių ir suaugusių mokyklas. Kalbėjom su vadovais ir klausime priežastis, kodėl tiek viršijamas darbo užmokesčio fondas pirmą ketvirtį. Galvojame dabar, ką reikės daryti, bet žiūrėsim, kiek tai yra objektyvių priežasčių. Dabar rinksime smulkią informaciją. Nors atrodytų mažėjant darbuotojų skaičių įstaigoje, darbo užmokesčio fonde turėtų likti nepanaudotų lėšų, tačiau yra atvirkščiai. Pavyzdžiui, Vijolių vidurinėje dėl sumažėjusio savivaldybės finansavimo darbo nusprendė atsisakyti 11 vadinamųjų ūkio darbuotojų. Žmonės nesutiko susimažinti algų. Iškart po to ėmė stikti lėšų likusiųjų algoms. Mat įspūdingos sumos prireikė išeitinių kompensacijų mokėjimui. Tai yra ir valytoja, ir naktinis sargas, išėjo vyriausiai finansininkai, išėjo buvęs ūkvedys. Pati svarbiausia bėda, kad dabar, jeigu mums negražina, mes negaunam šitų lėšų, kurias turim išmokėti išeitiniam kompensacijom, bėda tiems žmonėms, kurie lieka. Jiems nebėra pinigų, trūksta pinigų išmokėti už darbą. Mums iki metų pabaigos trūkta apie 70 tūkstančių. Mokyklas atsisakyti kai kurių darbuotojų paslaugų ir pirkti apsaugos bei valymo paslaugas rinkoje raginusi savivaldybė, kol kas taip ir nepasiūlė sprendimo, kaip ir kur gauti lėšų išeitinių kompensacijų mokėjimui. Kiek iš vis vadinamųjų ūkio darbuotojų paliko mokyklas politikams ėmus finansiškai spausti biudžetinės organizacijas, kol kas neskaičiuojama. Vitalis Lebedis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių apskrities policijos pareigūnai pradeda akciją, kurią mėginama kovoti su korupcija. Beveik 30 patrulių automobilių paženklinti lipdukais įspėjančiais dėl pažeidimų sustabdytus vairuotojus nemėginti siūlyti kyšių. Šiauliuose bus mėginama kiek netradiciniu būdu pažaboti kyšius siūlančius nedrausmingus vairuotojus. Šiaulių apskrities policijos komisariato patruliai prisijungė prie policijos departamento inicijuotos akcijos Aš neimu kyšių. Joje dalyvaujantys pareigūnai savo tarnybinius automobilius paženklino specialiais lipdukais įspėjančiais kelių eismo taisyklių pažeidėjus, kad patruliui neverta nei siūlyti užmokesčio, mėginant išvengti atsakomybės ar baudos. Patruliai tikisi, kad akcija labiau atkreips nedrausmingų vairuotojų dėmesį, nes dažniausiai šie nepaiso pareigūnų įspėjimų ir primiktinai siūlo pinigus. Pas mūsų automobilis 2008 metų visiškai naujas, kaip parvažiavus visą įrangą, filmuoja ir pokalbis rašinė ir pasakomės ir vairuotojams, kad filmuojama ir rašinėjama, bet jie tik po to, kai įformina įveikia, kad yra padėti pinigai, kad važiuoja kriminalinė policija, operatyvinė grupė, tada tik supranta, kad buvo, neregavo, kad pasakai, kad kameros yra. Jie, jeigu vieną kartą papirko, jis darys ir kitą kartą. Žinokit, ir šeimas turim, ir vaikus auginam, patikėkit, neblaivus papirkinėja pareigūną, tai jis kitą kartą galvos, kad nusipirks tą pareigūną ir vėl jis važiuos. Supranta, tiek dėl tų teisų, tiek dėl to greičio. Šiandien startavusioje akcijoje dalyvauja visi Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato patruliai. Specialiais lipdukais mieste paženklinti 26 tarnybiniai automobiliai, rajonuose dar keli. Tikimasi, kad šią iniciatyvą palaikantys pareigūnai taps ne tik sudrausminimu vairuotojams, bet ir pavyzdžių kitiems kolegoms.
tai kenkia prestižui policijos. Kuo toliau, ta problema mažėja, bet vis dėlto pasitaiko atveju, šiemet užfiksuota 20 atvejų, bandymų papirkti policijos pareigūnus. Ir metai iš metų vis dar išgirstama, kad ir policijos pareigūnai paima kyšį ir sulaikomi už korupcinės veikas. Tai daro didelį smūgį policijos prestižui. Kelių eismo taisyklių pažeidėjai taip pat matys, kiek tokių nedrausmingų vairuotojų jau nubausti už bandymą papirkti pareigūną. Patrulis, kurio sustabdytas vairuotojas siūlė kyšį, tokį įvykį registruos, praneš atsakingoms tarnyboms ir po kiekvieno tokio atvejo ant tarnybinio automobilio stiklo klyjuos polipduką, pagautas siūlant kyšį. Viktorija Grušaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių plaukimo mokykla Delfinas savo 45 metų gimtadienį paminėjo išskirtinę protesto akciją. Sportininkai ir jų draugai baseine uždegė viltį simbolizuojančią žvakes, plaukėjo visą naktį. Ši akcija surengta tam, kad būtų atkreiptas dėmesys, jog sportininkų sugdantis ir miestiečių sveikatinimo programoms atviras baseinas griūva, taip ir nesulaukdamas miesto politikų dėmesio ir pinigų remontui. Šiaulių plaukimo mokykla Delfinas 45 metų sukakti minė šalyje negirdėtų protestu. Visą naktį sportininkai su draugais plaukiojo uždegę Lietuvos vėliavos spalvų žvakes. Taip bandoma pabrėžti, kad baseinas griūva. Štai tokiomis sąlygomis čia sportuoja apie 400 perspektyvių plaukikų. Sporto mokykloje neįmanoma rengti varžybų, dugne iškilo pūslės, kaupėsi drėgmė, net tinkas nukrito. Direktorius baseino savininkė Šiaulių savivaldybė užvertė skundais, bet tai lyg žirniai į sieną. Plaukiam dieną, mumis nieks nemato, bet kada mes tik tai nutariam plaukti naktį, tai čia toks, kad pastebėtų visuomenė problemas ir kad kažkokiu būdu padėtų. Į plaukimo mokyklos iškilmes atvykusi miesto mero pavaduotoja negaili pažadų baseiną remontuoti. Plaukimo baseino dugno danga artimiausių metų pradėsime darbus. O apie tolimesnius planus ir kiek tai reikės pinigėlių visiems kitiem darbam atlikti, atliksime detalius paskaičiavimus ir manome, kad rudeniop ieškosime ir tų lėšų reikalingų stogo remontui. Sporto skyrius teisinasi, kad giliausias plaukimo tradicijas Šiauliuose puoselėjančio Delfino neremontavo, užsisvajoja apie olimpinius standartus atitinkantį naują baseiną. Šiandien valdininkams belieka patiems iš savęs šaipytis, kad išėjo kaip liaudi sako. Begaudydami briedį girioj, vos neliko be žvirblio rankoj. Tas briedis labai jau buvo, beveik rankose buvo briedis, iš tikrųjų jis paskutinį metų pabėgo, labai gaila. Tikrai didelį svajonę būtume gyvendinį plaukimui, plaukikams ir miesto gyventojams, šiaip užsiminėjantiems sportu. Deja, taip įvyko, o dabar reikėtų iš tikrųjų, kaip ir vicemerė ir savivaldybės vadovai kalba, kad iš tikrųjų artimiausiu metu vasarą reikėtų baseino vonią sutvarkyti. 50 įpusėjusio Delfino remontui reikia apie 2 milijonų litų, tačiau ko gero jau išseko laikas, kada baseinas dar tiko treniruotėms. Vargu ar higienistai leis eksploatuoti štai tokį baseiną. Be treniruočių bazės liks apie 400 sportininkų, maždaug 200 vaikų ir antra tiek sveikatą stiprinančių miestiečių. Kaip ir kasmet, žvejai tvarkė vieną gražiausių Šiaulių krašto vietų Gudelių tvenkinio pakrantės. Tam žvejų klubas aukojo asmeninės lėšas. Gamtos mylėtojams šiemet talkino kaip niekad gausus būrys vietos gyventojų ir šiauliečių. Kaip ir kasmet, Gudelių tvenkinio pakrantės sutvarkė klubas 5 žvejai. Entuziastams talkino gausus būrys padėjėjų, studentai, vietos gyventojai, net vaikai. Gudelių apylinkės sutvarkytos specialiai po tradicinių pavasarinių talkų, kad aplinka apie namus ir darbovietę sutvarkę žmonės rastų laiko kur kas ilgesniai talkai. Gudelių pakrantės – tai ne vienas hektaras talkininkų dėmesio reikalaujančios teritorijos. Klubas sako, kad šiai talkai visus metus kaupia ir lėšas. Šitas lėšas mes atidedam metų pabaigoj į pavasarį ir mūsų organizacija visuomeninė organizacija, klubas 5 žvėjai. Aprinkom visą, absoliučiai visą ežerą, sudėjom į vieną į krūvelės, o daugiau ruošiam paplūdimį vietas, kur žmonės galės ilsėtis vasarą, kadangi prieš kitą ežero krante darysime paplūdimį. Tai taip pat dar viena nelengva užduotis tekusi klubui 5 žvėjai. Jie laimėjo konkursą ir Europos fondas finansuoja šį projektą.
Per du metus įsipareigojo su Elingu, su prieplauka pastatyti Šiaulių miesto ir rajono aplinkiniam bendruomenėm paplūdimi. Talkininkai sako, kad vis gražėjanti gudelių aplinka matyt teigiamai veikia čia ilsėtis atvykstančių žmonės. Kasmet talkininkų vis daugiau, deja ir šiukšlintojų netrūksta. Tradicija mūsų, kad kiekvieną pavasarį susikviečiam daugiau žmonių ir darom tokią, kaip sakoma, generalinę tvarką, kol dar žolė nesukilus, o šiukšlių, kaip matėt, randam deja labai daug. Jaunieji talkininkai sako, kad ir patys kas kartą labiau susižavi šiuo gamtos kampeliu ir kitus pamoko, kad negalima šiukšlinti. Atvažiu, dėl ko visą laiką čia žvejuoju, maudausi, reikia aplinką prižiūrėti, nes gali paskui susipjaustyti viską. Ar visi vaikai tą supranta? Ne visi. Kaip tu manai, kodėl? Nes kai čia nelabai maudosi, niekam neįduomo, visi čia kartais gerkečių žmonės. Ir negerai daro? Negerai, kai šiukšlina. Šį kartą penkių žvejų klubas ne vien surinko šiukšles, bet ir patobulino privažiavimą prie ežero. Silva Šimkevičienė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Gegužės pirmąją Šiaulių areną sudrebino neįlinis renginys. Dešimtąjį gimtadienį kartu su žiūrovais ir gausia svečių kompanija šventė vienas žinomiausių Šiaulių muzikinis kolektyvas – naujojo folkloro grupė Kitava. Prieš 10 metų Šiaulių universitete susikūrusi netradicinio folkloro grupė Kitava žiūrovus džiugina įvairiausiose scenose ir televizijos projektuose. Pastaruoju metu itin išgarsėjęs kolektyvas gimtadienį nusprendė atšvęsti kartu su savo gerbėjais ir bičiuliais iš visos Lietuvos. Kitavos siela Rasta Stoškovinė sako, dar puikiai atsimenanti pirmasias grupės repeticijas universiteto auditorijose. Pirmus kūrinius repetavom edukologijos fakultete, šeštam aukšte muzikos katedroje. Mums, žinokit, nieko nereikėjo, mums buvo labai faina, kad mes galim susieiti visų pirma, nes visi iš idėjos ėjom. Mums viskas buvo gerai, ir apranga gera, ir muzika gera, ir mums plojo, ir mes supratom. Tai vadinas, kažkas tai yra gerai, šitoj muzikoje kažkas yra gerai, ir, nu, ir čia kaip skanų patiekalą, valgai ir dar nori. Nu, nežinau, kada tas sotumas pareis, bet džiaugiamės, kad praėjo 10 metų ir mes alkani. Dešimtmečio patirtis leido muzikantams tapti tikrais scenos profesionalais ir palaipsniui užsitarnauti gerbėjų simpatijas. Kitava jau seniai nebėra vien tik Šiaulių universitete ar Šiaulių mieste koncertuojantis kolektyvas. Moderniai skambančios liaudies dainų aranžuotės jau puikiai pažįstamos viso šalies klausytojams. Kitavos muzika vis dažniau skamba užsienio scenose. Grupė aktyviai dalyvauja ir įvairiausiose televizijos projektuose. Įtemptas pasirodymų grafikas esą privertė kiek atidėti kūrybinių sumanymų įgyvendinimą. Tačiau paminėję veiklos sukaktį, muzikantai vėl žada atsidėti naujų idėjų realizavimui. Na, iš tiesų tas periodas, va, kai buvo chorų karai, tai iš tiesų kas dėl kūrybos, va, kad naujas aranžuotės daryti dainas, kurti, šiek tiek buvo stabdis, bet buvo kiti dalykai. Dirbom prie vaizdo, prie tai, ką tu ištransiliuoji klausytojo, tai yra labai svarbu ir iš tiesų davė ir patirties, davė ir svorio ir aš manau, kad šiandien atėjo klausytojai taip pat to galėjo įsitikinti. Kartu švęsti 10-ojo gimtadienio Kitava savo muzikos mylėtojus pakvietė į Šiaulių areną. Scenoje jubiliatus sveikino televizijos projekto dalyviai – Vilniaus Kaštoninis, Kauno rajono Božolė, Akmenės rajono Širdžių bei Šiaulių Saulės chorai. Susirinkusius taip pat džiugino ir legendinė grupė Rondo bei kiti atlikėjai. Vitalis Lebedis, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Tiek žinių šį trečiadienio vakarą. Likite sveiki. Iki rytojaus. Uždaroji akcinė bendrovė Golgonda – didžiausia šarvuotų durų gamintojas Lietuvoje. Siūlo įsigyti duris su saugiomis FIAM, Motura ir Multilock spinomis. Siūlome gan didelį vidinių durų pasirinkimą. Taip pat mes prekiaujame plastikiniais ir aliuminio langais ir seifais, kurie yra pripažinti vieni iš geriausių Europoje. Kviečiame apsilankyti mūsų parduotuvėse. Telšiuose į avariją pateko girto asmens vairuojamas lengvasis automobilis BMW 320, kuriuo važiavo 6 asmenys, 4 iš jų paguldyti į ligoninę. Nelaimė antradienį prieš vidurdienį įvyko Maščio gatvėje. Pirminiais duomenimis neblaivus 27-erių vairuotojas nesuvaldė automobilio. Mašina nuvažiavo nuo kelio ir rėžėsi į šalia daugiabučio augantį medį.
Sužalojimų išvengė vos du keleiviai, kiti patyrė įvairias traumas. Vairuotojas dėl daugybės kaulų lūžių gydomas Telšių ligoninės reanimacijoje. 17 ir 13 metų keleivės dėl daugybės kūno sužalojimų paguldytos į Klaipėdos ligoninę. Smegenų sukrėtimą patyręs 20-metis gydomas Telšiuose. Šalia vairuotojo sėdėjęs 22 keleivis ir už jo sėdėjęs 19-metis automobilio savininkas nenukentėjo. Dėl eismo įvykio policija pradėjo ikiteisminį tyrimą. Vairuotojai nustatytas vidutinis 1,95 promilės girtumas. Vyras vairuotojo pažymėjimą buvo gavęs vos prieš kelias savaites. Pirminiais duomenimis kompanija ketino važiuoti į Pavandenės kaimą, esantį už 40 km. Čia gyvena vairuotojas ir keli kartu važiavę vaikinai. Vokietijos socialinės rūpybos fondo darbuotojomis prisistačiusios trys moteris iš senyvos kuršeniškių poros pavogė per 4000 litų. Į 90-tį įkopę nukentėjusieji policijai nurodė, kad trys moteris į namus energetikų gatvėje pasipeldė antradienį pavakarę. Viešnios pensininkus pradžiugino, kad jų namuose pakeis langus ir duris. Įėjusios į vidų moteris apžiūrėjo patalpas. Vėliau šeimininkų paprašė parodyti dokumentus. Kai moteris išėjo, šeimininkai namuose pasigėdo po čiužinių laikytų pinigų – 4300 litų. Iki teisminį tyrimą pradėję pareigūnai nustatė, kad tą pačią dieną moterų vizito sulaukė ir daugiau kuršeniškių, tačiau daugiau pranešimų apie pavogtus pinigus nebuvo. Nusikaltimą padariusios moteris kol kas nesulaikytos. Už šį nusikaltimą griežčiausia numatyta bausmė – laisvės atėmimas iki 6 metų. Naujojo trenerio Gedimino Jarmalavičiaus vedini Šiaulių futbolininkai savo sirgalius nudžiugino pergalę. Lietuvos futbolo lygoje šiauliečiai 5-1 sutriškino pirmenybę outsiderį Klaipėdos Atlantą. Rungtynių pradžioje atrodė, kad pirmame rate komanda persekiojęs nesėkmių ruožas tęsiasi. Įpusėjus kėliniui kamuolį į Šiaulių vartus pasiuntė klaipėdietis Žilvinas Kymantas. Tai buvo vos antras Atlanto įvartis per 10 šio sezono varžybų. Iki pertraukos šiauliečiams išlyginti rezultato nepavyko. Antroje rungtynių pusėje Šiauliai užkulė varžovų vartus ir per 7 minutės pelnė net 3 įvarčius. 50 minutę pasižymėjo Artūras Rimkevičius. Po 5 minučių įvartį pelnė Deividas Lunskis, o netrukus kamuolį į varžovų vartus pasiuntė ir legionierius Santiago Kesanelį. Įsiveržė į priekį aikštės šeimininkai nemažino apsukų. Ketvirtą įvartį pelnė latvis Igoris Kozlovs. Pergalę 90 minutę įtvirtino Robertas Vėžiavičius. Tai buvo vos trečia šiauliečių pergalė per 10 sezono rungtynių. 10 taškų turinti Šiauliai pakilo į 6 vietą. 7 vietoje esanti Gargždų banga turi 8 taškus, bet yra sužaidusi vieneriomis rungtynėmis mažiau. Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Ketvirtadienis žadamas saulėtas ir šiltas, nors naktį termometro stulpeliai te pakils 3 laipsniais aukščiau nulio, rytoj dieną Šiauliuose bus apie 18-20. Pūs silpnas pietryčių krypties vėjas.